Sveiki visi. Astro kavos pokalbiuose norėčiau Jums pristatyti svečią, mano bičiulį, kurį žinau pakankamai seniai. Mes kartu studijavom keletą kursų ir pristatau Jums žmogų, kuris daug laiko, 9-10 metų, save yra paskyręs astrologijos iš studijom. Tai yra gerbiamas Ravindra. Šiuo metu jisai gyvena ir dirba Lietuvoje. Tad su juo norėčiau pakalbėti apie tai, kas jam yra astrologija, tai yra džiotiš, kaip tai praturtino jo gyvenimą. Ir pokalbis vyks su vertimu, idant būtų patogiau Jums suprasti. Ir lauksim kažkokio tai atsako, Jums patiko ar ne. Tai va, gerbiamas Ravindra, dear Ravindra, I introduced you. So the question is about what gives Jyotish for you? What is Jyotish for you actually? Tai klausimas Ravindrai būtų toks, ką reiškia jam Jyotish? Kas tai yra? Please. First of all, a very beautiful good afternoon to everyone who is listening. And yes, I'm in Lithuania and I know the language a little bit, so I could say at least some few words. Mes kalbasime apie astrologija, but to speak everything in Lithuanian will be difficult, so I will speak in English. So, as my dear friend Sigita, she asked me about to explain a little bit how we can define Jyotish in simple terms. So I will try to answer the way I understood Jyotish, because I have been studying since 9 years. You want to translate this? I can translate. Aš studijavau džiotiš 9 metus ir pasidalinsiu savo įžvalgomis, ką reiškia, kas yra džiotiš mano galva. Taip pat aš gyvenu ir dirbu dabar Lietuvoje, tačiau lietuvių kalba viską kalbėti apie astrologiją yra ganėtinai sudėtinga, bet lietuviškai aš mokausi ir žinau kažkiek tai. Tačiau apie džiotiš temą aš visgi norėčiau kalbėti angliškai, tai bus paprasčiau ir Jums, ir man. Please, Ravindra. What is Jyotish for you? Kas yra Jyotish? Sure, thanks. When we talk about Jyotish, because Jyotish is the Sanskrit word, and when we try to translate it in English, sometimes the meaning gets differed. So I will try to explain in the traditional and classical way, but in simple words. Okay. Jyotish yra terminas, kuris verčiamas iš sanskrito kalbos, ir paprastai, kai terminai yra verčiami, jie šiek tiek yra iškraipomi. Todėl aš pasistengsiu apibrėžti Jums labiausiai suprantamais žodžiais ir paprastais. First of all, Jyoti means light. Visų pirma, džioti yra šviesa. Yes, so it is about the study of sun who gives us light, which is also star. Tai visų pirma yra minima Saulė, kuri suteikia šviesą ir nušviečia mums kelią iš tamsos į šviesą.
And as per classical way to define, as we all know, in Vedic culture, we have 4 huge books called Vedas. Ir klasikiniai vedų kultūrai yra svarbus šaltiniai, kurie vadinasi vedomis. So those 4 books, which we call Vedas, are supposed to be called like treasure of knowledge about whole Vedic culture. Ir tos 4 knygos, kurias mes traktuojame, kad tai jas kaip vedas, jos apibrėžia visas įmanomas žmogiškos būties ir dieviškos būties ypatybės. So just I'm telling the names. Rigved, Tai yra Rigveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvaved. Atharvaveda. 4 šaltiniai. But these 4 books have so much knowledge written in it, and there are ways to learn and study about them. So there are 6 disciplines to study. Ir kadangi tose šaltinėse yra tiek daug informacijos, kad yra kaip ir 6 kryptis, kurios apima skirtingas plotmes studijų šitų išvardintų 4 knygų arba šaltinių. So those 6 tools or 6 disciplines are called Vedangas, means limbs of Ved. Ir tie 6 studijavimo būdai, jie vadinami yra vedanga arba 6 kaip ir kolonos vedų studijų. Okay. So consider in this way that the person who studied all these 4 books, which we call Vedas, have 6 ways to learn. Ir tas asmuo, kuris studijuoja 4 vedas, jisai turi, galima sakyti, 6 būdus, kaip tą padaryti, per ką tai studijuoti. Okay. So first method is, or first tool is called Shiksha, which is supposed to be called the nose part. Means we are talking about the limbs of 6 limbs of Vedas. So first part is Shiksha, which is called nose. Yes. Tai pirmoji dalis būtų Shiksha, jeigu mes kalbam apie kaip 6 kolonas arba 6 galūnės arba 6 būdus studijų, tai kadangi mūsų protėviam buvo paprasčiau atsiminti, tai jie sudalino pagal žmogiškas kūno dalis. Tai Shiksha dalis, jinai susijusi su nosimi. So this method tells us how to do pronunciation which is written in the Veda. So which tells us about phonetics. Tai šita dalis kalba apie fonetiką, apie tai, kaip ištarti tekstą, kuris yra parašytas Vedose, kaip jį suprasti. Second method is called Kalpa, which is being considered as 2 arms of the person. Kitas metodas yra kalpa metodas, yra siejamas su rankomis.
And this second method tells us the procedures to do rituals. Ir kalpa metodas, jisai kalba apie ritualus, kuriais buvo aukojama dievams. Visos procedūros buvo surašytos, kaip teisingai atlikti auką ir kaip teisingai melstis. Third method is called vyakran, which means mouth of the person, which tells us the grammar. Ir trečias metodas yra, can you remind me? Vyakran. Vyakran. Okay. Ir trečias metodas yra vyakran. Ta metodika yra susijusi su teisingu ištarimu, the pronunciation. It tells us about the rules of grammar. Tai kalba apie gramatikos taisyklės. Iš tikrųjų, kaip tekstas yra parašytas, kur yra akcentai, nes mes, kaip žinome, padėjus kablelį ne ten, kur reikia, gaunasi visai kita prasmė. Fourth method is called nirukta. Ketvirtas metodas yra nirukta metodas. This is considered as ears of the person, which tells us about the etymology, means the roots of words. Ir tai yra siejama su ausimis, nes kalba apie etimologiją, apie iš kur tai yra kilmė tam tikrų dalykų. Now, fifth method is called chanda. Penktas metodas yra vadinamas chanda metodas. This is being considered as feat of human, which tells us the rules of writing. Ir tai yra susijęs su kojomis ir kalba apie rašymo taisyklės. Okay, so now we discussed about 5 methods, and now we are talking about sixth method, which is called Jyotish, which is your question. Ir šeštasis metodas yra Jyotish arba astrologija. Tai yra mūsų pokalbio objektas. So sixth method, Jyotish, is the study of the light which we get from sun. Ir tai yra šviesos analizė, šviesos, kurią mes gauname iš saulės analizė. So this tells us how to study the position of stars in the sky to find the auspicious time to do certain activities in life. Tai kalba apie dangaus kūnų judėjimą ir kaip rasti patį geriausią laiką, kada tie dangaus kūnai sustoja tokiose pozicijose, kad mums būtų palanku vykdyti vieną ir kitą veiklą. As many people think, astrology means a science of predictions only. Kai daugelis žmonių galvoja, kad astrologija tai tik tai spėjamasis būdas, kad tiesiog mes norim sužinoti, spėti ateitį. But as I explained, all these 6 methods, including Jyotish, is to study those 4 huge books, which is a treasure of knowledge. Bet kaip aš ir minėjau anksčiau, visi šitie 6 metodai yra skirti studijuoti vedoms visų pirma. So when we study Jyotish, it makes us understand who we are
how we come, and what we will do in our life. Tai kai mes studijuojam Jyotish arba vedų astrologiją, tai mus ir paliečia, kad mes bandome atsakyti į klausimą, ką mes veikiame čia, kokia mūsų buvimo čia prasmė ir kaip mums teisingai tą prasmę atlikti, įgyvendinti. When we talk about stars or heavenly bodies in the sky, then we are actually considering 5 elements, which is... Kada mes kalbame apie dangaus kūnus, mes iš tikrųjų turime tai analizuoti per 5 elementus. Can you give some introduction about 5 elements? Because here in the West, we don't know too much. As we know that in astrology there are 4, in the classical Western astrology there are 4, but in Jyotish and Vedic astrology it is 5. Aš paprašiau, kad būtų paaiškinta, kas yra 5 elementai, todėl kad vakarų astrologijoje mes naudojame 4 elementus, visiems žinomus žemė, vanduo, ugnis ir oras, tačiau vedų astrologijoje yra 5 elementai, ne 4. Tai ponas Ravindra paaiškins mums, kas yra tie 5 elementai. Sure. So 5 elements in Vedic we called Panchang. 5 elementus mes vedų naudojame tokį terminą kaip Panchanga. And when we talk about heavenly bodies in the sky, then hello, my internet connection is a little bit unstable. Okay, I can hear. Okay. When we talk about heavenly bodies or stars in the sky, we should know that even we, the human beings on earth, is also made up of 5 elements. Kada mes analizuojam dangaus kūnų judėjimą ir pritaikom 5 elementus, tai mes analogiškai galvojam taip pat, kad ir žmonės, kurie gyvena ant žemės, yra irgi veikiami 5 elementų. So 5 elements, you are considering only Panchanga, or you are talking here about fire, water, earth? Tai 5 elementus jisai pristato kaip ugnis, vanduo, oras, žemė ir dar yra papildomas elementas, kuris vadinamas arba eteriu, arba tai yra dangus. Yes, because the actual study of Jyotish includes detailed analysis of these 5 elements. Nes Jyotish jisai apima detalę analizę šių 5 elementų poveikio žmogaus gyvenime. Fire tells us about our health. Ugnis mums pasako apie mūsų kūno sveikatą. Water tells us about our relationships in this world. Vanduo, jisai mums pasako apie žmogiškuosius santykius ir ryšius. Emotions. Emocijas taip pat. Then Karana tells us about how to exist or survive on this planet, means work.
That is earth element. The earth element. Žemės elementas, jisai mums pasako apie tai, kaip išgyventi, kaip dirbti, kaip savo egzistenciją įkūnyti šitoj planetoj. Fourth is air, which describes our intelligence and society. Oras apibrėžia mūsų proto galias, taip pat ir visuomenę kaip tokią. And fifth is ether, sky, from where our soul actually comes to earth and finally we disseminates and we finally reaches to heaven. That is through sky. So sky element is in every element. It is present in every element. Dangaus elementas arba eteris, jisai dominuoja yra visuose elementuose, kažkokia tai dalis jo yra ir jisai mums parodo mūsų sielos kilmę, iš kur atkeliavo į čia mūsų sielą ir kur jinai galiausiai ir nukeliaus po trumpos stotelės šitoje žemėje. In simple words, fifth element, sky, is actually our nature, means our surrounding. Šiaip paprastai suvokiamai kalbant, tai tas penktasis elementas ir yra tai, kas mus supa. Tai yra gamta, tai yra mūsų aplinka. Yes. Nes tai yra tas mus besupantis, tai, kas mus supa iš tikrųjų. So we analyze these 5 elements, and where we analyze, we take the birth time when the child is born, and after that time. Ir mes kaip analizuojam, iš tikrųjų mes imam gimimo laiką ir pagal tą gimimo laiką mes sudarome gimimo metu esančių planetų judėjimą, mes matome, tai vadinasi astrograma arba astrologinė korta. Yes, Ravindra, you can continue. When we record the time of the birth, we check the position of all the planets in the sky based on the birth time, and then we draw the birth chart. Then we analyze all the 5 elements and all the other planets. Tai kaip aš ir minėjau, kad tas konkretus laikas ir duoda konkrečias planetų pozicijas, kurios buvo gimimo metu. Taip pat yra sudaroma astrologinė korta, kurioje ir analizuojamos ir planetų pozicijos ir kaip yra išsidėstę tie 5 elementai. Žmogaus, kaip jie veiks žmogaus gyvenimą. So Jyotish gives an idea to understand who we are and what is the purpose of our birth. Tai Jyotish ir duoda tą mums kaip ir užduoti suvokti, kas mes esam ir koks yra mūsų gyvenimo tikslas. Ir šitie atsakymai slypi žmogaus astrologiniai kortai. Kaip ir visa programa, ką mes turime išgyventi per šitą gyvenimą. When we understand our health, relations, who we are, purpose, then we can actually analyze our strengths, weakness, opportunities. Kai mes žinome, kokie mūsų yra tikslai,
ką mes čia turim įgyvendinti atėję į šį pasaulį, kokius mes gavome santykius su žmonėm, ta prasme, ar tai yra komplikuoti santykiai, ar komplikuotas ar nekomplikuotas šeimininis gyvenimas, ar bus ar nebus problemų su darbais. Ir tada, turint tam tikrą kaip ir schemą, kaip rutuliosis žmogaus gyvenimas, tada galima numatyti stiprias ir silpnas vietas, kur žmogui galima krypti įgyvendinant savo užduotis. So the primary analysis helps us to understand and to give self-understanding, self-evaluation and self-capability. Ir pirminė analizė astrologinės kortos gali duoti atsakymus į tai, kiek aš galiu, ką aš galiu padaryti, kokios yra mano galimybės, kokie yra limitai. Ir tiesiog, čia aš jau pridedu nuo savęs, tiesiog galbūt tai duoda gyvenimą be tokių rožinių akinių, kad aš viską galiu ir mano noram ir galimybėm ribų nėra. When we complete this whole analysis about self, then we can move about the future and predictive abilities like predictive science. Kada jau mes suprantam, ką galų gale aš čia veikiu, tada jau galime analizuoti ir žiūrėti kažkokius tai momentus, kas gali nutikti ateityje. Bet visų pirma, mes turime suvokti, kas mes esam. Iš tikrųjų, kokie yra pirminiai parametrai atėjus čia į šitą pasaulį, kokios mano užduotis. Because as per Vedic literature, these are Jyotish including these 6 methods to study the knowledge of Vedas. It is not like a predictive science. Nes visų pirma, grįžtant prie šaltinių, kad visi šie 6 metodai, kuriuose Jyotish užima vieną dalį, jie skirti visgi yra ne ateities spėjimams, bet 4 vedų analizai. Tai yra analizai to, kokia yra iš tikrųjų mano kaip sielos įsikūnijusios čia, kokia yra mano paskirtis. And when we complete this primary analysis, then there are many rules defined in Jyotish to see about the future and to do some predictions. Ir tada, kai jau mes užbaigėm šitą pirminę, pačią svarbiausią dalį, tada jau mes galim pereiti prie ateities spėjimų ir kažkokių tai įvykių numatymų. The way we analyze our births based on our birth time, exactly we can do the land astrology also, which is called mundane astrology. Taip pat kaip mes analizuojam ir žmogaus gimimą ir žmogaus ateitį ir gyvenimo kelią. Taip pat mes panašių metodų galim analizuoti ir šalies įvykius, šalies istoriją, ir tai yra vadinama mundaninė astrologija. But biggest advantage of studying Jyotish is
when we apply some certain rules to study about ourselves, then we can include and take help of Ayurveda, which is called Indian Vedic medicines method, and we combine. Kada mes analizuojam savo astrologinę kortą, mes taip pat žinom, kokios yra silpnybės, tarkim, kaip mes galim padėti savo sveikatai, ir tada sveikatos klausimais mes kreipiamės į kitą vedų discipliną, tai yra Ayurveda. Mes žinom, kad tai yra viena iš medicinos sričių, ir besikreipdami į tą sritį mes galim užbėgti tam tikrom problemom už akių ir visai paprastais, ganėtinai metodais pagerinti savo sveikatą. So then we could make our life better by keeping good health, and we could progress ahead for spiritual development. So finally, we can call ourselves as an evolved soul. Ir būnant stiprios sveikatos, kada sveikatos problemos mūsų nekankina, tada galima užsiimti tuo, galima sakyti, sielos darbu arba sielos vystymu, tiesiog užsiimti tais tikslais, dėl ko esame čia įsikūniję, užsiimti dvasinę evoliuciją. Because when we take the birth, the primary purpose is to survive, and that is why health is wealth. Ir mes žinome, kad sveikata yra labai didelis turtas, nes stipri sveikata suteikia galimybės mums užsiimti savo kitų tikslų įgyvendinimu. So, according to me, this is the simplest way to explain Jyotish. What is it, how we use it, and how we could help ourselves to be as an evolved soul with the help of Jyotish. Tai, ką aš jums ir išaiškinau, tai yra mano galva pats paprasčiausias ir aiškiausias būdas, kas yra Jyotish, kas yra vedų astrologija. Ir kaip mes matėme, kad iš astrologinės kortos matosi daugelis dalykų, tas kaip tie visi parametrai, kuriuos mes gimdami turime neatsitiktinai, nes planetos susidėlioja neatsitiktinai vienu ar kitu būdu. Ir jos parodo, kokie mūsų yra aplinka, kokia mūsų yra sveikata. Ir jeigu sveikata yra gera ir palanki, tai mūsų siela gali evoliucionuoti, tai yra vystytis į labiau dvasingesnę pusę. So I hope I answered your question in a very simple way, which could help our listeners to understand what is Jyotish. Aš tikiuosi, kad atsakiau jūsų klausimą ganėtinai paprastai ir padės tie atsakymai gerbėmiem klausytojam ir žiūrovam suvokti, kas yra ta nežinomoji vedų astrologija. Thank you, Ravindra, very much for your input, and really it was very clear, and you defined very difficult topic in
very simple and accessible way. Savo ruožtu aš dėkoju Ravindrai, kuris sugebėjo labai sudėtingą klausimą apibrėžti labai paprastai ir prieinamai. Tad, gerbimieji klausytojai, aš dėkoju mūsų svečiui ir tikiuosi, kad jums patiko mūsų pokalbis. Pagal pageidavimą jūsų galėsim tos pokalbius pratęsti kitom astrologiniam temam. So, dear Ravindra, thank you very much for your participating, for your time, and I kindly will ask you for participate in other discussions with Astro Coffee. And thank you so much. Nice week for you. I also want to thank you as you gave me an opportunity to express my view on this, and I also thank to all the listeners and plus to the whole country, because I really like this country. So I wish all good health for everyone. Thank you so much. Ačiū Jums visiems, ačiū už klausimą, už galimybę išreikšti savo nuomonę šitą temą. Taip pat norėjau padėkoti visiems klausytojams ir žiūrovams už jų dėmesį. Taip pat labai norėjau padėkoti šitai šaliai, nuostabiai šaliai, kurioje aš esu, kuri man labai yra miela, širdžiai. Ir lauksiu klausimo ir naujų eterių. Thank you so much, and ir dar visai palinkėjau Jums viso geriausios sveikatos. Tai ačiū Jums labai, sudie, gerbėmieji, iki sekančių susitikimų. Iki.